pirmą kartą per šitą nelabai ilgą bibliotekos gyvenimo istoriją, pirmą kartą pristatyti tikrą vokiečių rašytoją. Čia be abejonės buvo pristatomos vokiečių autorių knygos, išverstos į lietuvių kalbą daugiausiai, bet taip, kad būtų pats autorius kartu su savo kūriniais, galiu pasidžiaugti, kad štai pagaliau pirmą kartą tai vyksta. Tai labai džiaugiuosi, kad yra Glindis Rasa, vokietijoje apdovanota literatūrinėm premijom rašytoja, yra mūsų svečias šiandien. Taip pat yra Arkadijus Vinokuras, kurio turbūt labai pristatinėti nereikia, bet be kita ko jis yra parašęs šitą knygą, kurią jūs matote, jūs ir daugiausiai apie tai girdėjote. Ir nežinau, ar kam kyla klausimas, kodėl dabar jie visi kartu čia susiję. Ir Linas šiandien mūsų darbuotojas, Linas Anglevičius, jisai bus vertėjas. Pirmą kartą mes taip turėsim tokį vertimą iš vokiečių kalbos. Sinchroninį beveik, galima sakyti. Tai štai Glindis Rasa, aš vis dvejojau, kaip pristatyti. Man buvo toksai moralinis tarsi kazusas, ne, kaip yra rašytoja, bet kuo neįdomi ta rašytoja. Ar galima tą žmogų pristatinėti iš tokios pusės, bet aš jos paprašiau ir jinai pati suformulavo šito susitikimo temą, pavadinimą, kad sąsajos su praeitimi, kad žymaus nacių nusikaltėlio anūkė kalba apie savo jausmus ir išgyvenimus, apie savo patirtis. Kiek žinau, pasaulyje yra jau nemažai, pakankamai knygų su žymių nacių vaikais, anūkais, apie jų psichologinę būseną, savijautas, tai sakytum, gal net daugiau tokia moralinė, psichologinė tema ir kažkokie tai klodai. Galbūt kartais, aišku, tie žmonės gali ir istorikams vertingų žinių pateikti. Bet šiaip manau, kad publika daugiausiai domina, kokiu būdu ši dalis žmonių susidaiko su praeitimi. Na, o ką jūs savo keliais, savai priėjo prie šitos temos, jisai kalbino Lietuvos. Lietuvoje dar kolaboravusi su nacijais vaikus, vaikaičius, gimnų ir taip pat šitą tokią, na, sakytum, skausmingą, nežinau, pavojingą, vienaip ar kitaip kažkokią paslaptingą ir sunkią teritoriją. Tai dabar aš jau taip ilgai įsikalbėjau, iš tiesų sutarėm, kad Arkadijus ves šitą pokalbį, o man kaip šeimininkui, jeigu atrodys, kad labai svarbu kažką pasakyti, aš pakelsiu ranką ir visai man leis. Tai prašom tada Arkadijų, Glindis, very nice to have you, atsiprašau, nekabuvočiu. Labas vakaras, pagal malonu visus matyti tokią dieną, šiltesnę rudenio dieną. Ir šios dienos pastarosios žydų tautai turi svarbią simbolinę reikšmę, nes minim holokaustą, žuvusios per holokaustą sunaikintas, ir rytoj mes minim Jom Kipur, rašymo dieną. Ši diena tokia įdomi tuo, ne žydui, labai svarbi diena. Tai mes prisimenam mirusius, bet taip pat mes atsiprašom savo nuodėmes, už savo šeimos nuodėmes ir už savo tautos nuodėmes. Prisimindami, jeigu jis neprieš, aš sėdėsiu, nes man turpinu, kad jis kalba. Prisimindami mirusius, be abejo žuvusius, ir ta atmintis, įdomu, reiškia, toksai, gal psichologai paaiškintų, kad prisimenu, bent aš prisimenu juos kiekvieną dieną. Mano tėvą, mano tetas, tuo metu dar mergaitės mažytės,
mano senelė, kuris buvo nužudytas Kauno gete. Gal todėl aš ir prašiau savo knygą Mes nežudėme. Kurioje aš kalbuosiu su žydų žudiku ar kitaip persekiojusius žydus vaikais. Mystikai sako, kad atsitiktinumų nebūna. Ir aš kreipiausi į gerbiamą Giotės instituto direktorių. Tikite, gerite, ačiū labai. Norėdamas pasiekti vokiečių skaitytoje šią knygą. Ir gerbiamas Dytlibas sako, žinau, yra moteris, kuri taip pat kaip ir jūs esate, yra aktorė. Kuri taip pat kaip ir aš esu aktorė. A, kaip įdomu aš nesakau, tikrai. Ji taip pat apdovanota literatūros premija ir rašyta kaip ir jūs. Sakau, kaip puiku. Jis įsako, Reglingis Rauka taip pat yra Helmuto Raukos anūkė. Helmutas Rauka, Kauno gete, SS seržantas, Demokratijos aikštėje, koks pavadinimas, Demokratijos aikštėje, pirštų rodė į kairę ir dešinę. Ir geto kaliniai nežinojo, ar kairiai gyvenimas, ar dešinys gyvenimas. Ir taip jisai nurodė pirštų beveik 11 tūkstančių žmonių, jis naikino 11 tūkstančių žmonių. Iš kurių keli tūkstančiai yra vaikai. Aš supratau, kad susitikimas su gerbimą Reglindis bus labai sunkus. Tiek pat sunkus, kiek su tais vaikais, anūkais, kurių tėvai Lietuvoje dalyvavo žudynėse. Bendrapiliečių žudynėse. Ir kai mes susitikom, aš mačiau metaforą, tai šiltą asmenį. Nuoširdų asmenį, kuriai buvo taip pat svarbu ir yra taip pat svarbu neatmesti tiesos, bet susidurti su ja. Tai yra vidinė drąsa žmogaus. Susidurti su tokia baisa tiesa. Ir aš žinoma, su savo vokiečių gebėjimu, vokiečių kalbos gebėjimu, susipažinau su jos knyga Fuchelbier Bandland. Išvertus būtų šermukšnių šalis ar šermukšnių žemė. Mano klausimas būtų turbūt Reglindis. Jūs nebijojote atvažiuoti į Kauną? Also erstmal auch herzlichen Dank, dass ich hier sein darf und dass das möglich ist, das Gespräch. Labai ačiū visiems, kad čia esu, kad iš viso toks pokalbis gali vykti.
Und ich hatte schon große Angst, überhaupt nach Litauen zu kommen. Und ich habe mich gerade in meiner, ich bin jetzt seit 4 Wochen hier. Aš čia esu 4 savaites, bet tikrai turėjau baimės prieš vykdama čia pas jūs į Lietuvą. Und in der ersten Woche meines Hierseins habe ich sehr lange gebraucht, um anzukommen, aber auch vor allem mich um an das Thema wirklich heranzubewegen, hier vor Ort quasi. Ir šį pirmą savaitę, kai čia atvykau, man reikėjo ilgokai apsiprasti, kol galėjau būti prisiliesti prie šios temos. Ich musste gegen große innere Widerstände ankämpfen. Aš turėjau įveikti gan didelius vidinius pasipriešinimus. Einmal die Widerstände, mich so intensiv mit der Geschichte meines Großvaters zu beschäftigen. Ir būtent su mano prosenelio, mano senelio, atsiprašau, mano senelio istorija, tokia baisė. Es ist ja auch für mich nicht einfach, mich mit so einem schrecklichen Thema immer wieder aufzufassen. Ir tai man iki šiol yra sunku šią temą užsiimti ir toliau ją nagrinėti. Und zum anderen, ich bin das erste Mal in Litauen und wusste nicht, wie ich aufgenommen werde. Ir antra, aš esu pirmą kartą Lietuvoj ir nežinojau, kaip būsiu priimta. Gerade auch in der, ich wollte ja auch mit in die jüdische Gemeinde und wenn es möglich ist, mit Zeitzeugen, mit Überlebenden des Kaunas. Aš norėjau aplankyti žydų bendruomenę ir pasikalbėti su liudytojais, jeigu jų rasiu. Das quasi ja, die Herausforderung und gleichzeitig ein Höhepunkt der ersten Woche war, dass wir am Freitag, also dass ich am Freitag mit Arkadius Lukudas am ersten Freitag in der ersten Woche in Kaunas war, das erste Mal in Kaunas, dann da auch in der jüdischen Community getroffen habe Augenzeugen, also Überlebenden. Ir tarp pirmos savaitės, pirmą penktadienį, aš sutikau Arkadijų, abu nuvažiavome į Kauną ir ten buvom priimti žydų bendruomenei. Und das Treffen sehr, also ich wurde mit ausgestreckten Armen empfangen. Es war sehr freundlich, es war sehr warmherzig und es hat sich, es hatte niemand was gegen mich und hat mir niemand Vorwürfe gemacht. Aš abejojau, koks bus susitikimas, bijojau jo, bet jis buvo šiltas, labai šiltas, jokių nepajutau priekaištų nei sau, nei savo giminaičiui. Vienu žodžiu, buvau sutikta labai šiltai, jau tą sakiau, kažkaip netikėtai šiltai, gal tektų pridurti. Und dafür war ich, also das war sehr, sehr gut und ich bin sehr dankbar dafür. Und alle Treffen, die ich dann hatte, waren so. Ir visi, kuriuos vėliau sutikau, buvo tokie. Nuoširdus ir atrodo šilti, nemeta man jokio priekaišto. Todėl labai džiaugiausi. Ja, da bin ich sehr froh darüber und sehr dankbar. Aš labai džiaugiausi ir esu dėkinga. Senajame testamente teigiama parašyta, kad nepaklusęs Dievui arba nusikaltęs Dievui kentės 4 kartos. Keturios kartos bus atsakingos už kažkokį nusikaltimą. Vienokį ar kitokį. Yra savo knygoje žinomas, ką pati netiesa, vaikai nekalti. Niekada vaikai nekalti. Nesvarbu, kokios odos spalvos, kokios religijos, nesvarbu, kokios šaly, ne vienas vaikas nekaltas dėl tavo nusikaltimų. Tuo pat aš prisipažinsiu, kad būti šalia asmens, kurio senelis buvo ne tik žudikas, bet ramiai pragyveno visą savo amželį Kanadoje. Turtingai pragyveno. Yra tos psichologinis ką pasakyti žmogui, kuris nieko bendro įskyrus pavardę turi.
kein Vorwurf für sie. Ich sage, kein Vorwurf für die Kinder, die nicht kaip bendrauti. Ir aš tiesiog pagalvojau, kodėl aš turiu mąstyti, kaip aš turiu bendrauti, nes tas žmogus nieko dėtas. Ir tada Reglindis, aš pasakiau, žinai, savo knygoje aš rašiau, kad tie vaikai, aš būdavau gal turėjau omenyje sūnus, dukros žudiko, yra savo tėvų aukos. Tačiau Reglindis pasakė, aš nesu jokia auka. Reglindis? Das Bibelwort, mit der, das heißt, glaube ich, dass die Verbrechen oder die Sünden verfolgt werden bis in die vierte Generation. Das ist alttestamentarisch. Und es gibt ein Pendant im Neuen Testament, was heißt, ihr seid nicht, es sollen nur die Sünden bestraft werden, dessen, der sie begangen hat, und nicht die Kinder oder Kindeskinder. Na, Senasis testamentas sako, kad ketvirta karta dar atsakinga už savo protėvių nuodėmes kaltes, bet Naujasis testamentas sako ne, kad vaikų, kad tėvų vaikai jau nėra atsakingi. Von daher steht da revidiert das Neue Testament im Grunde, also das christliche Neue Testament im Grunde das Alte Testament. Aber ich will ja keine Bibelkunde betreiben. Ne, aš nenorėčiau toliau remtis Biblija, Senu ar Naujų Testamentu, tiesiog šiandien kalbam kitaip. Es ist richtig, ich glaube auch, dass nur derjenige Mensch für seine Verbrechen verantwortlich ist, der sie begangen hat. Nu, aš laikausi nuomonės, kad turėtų atsakyti už savo poelgius tas asmuo, tas, ne jo tolesnį palikonis. Aber es gibt einen sehr schönen Satz, der in Englisch heißt, you are not guilty for the sins of your fathers, but you have the responsibility to make certain that such events cannot happen again. To aš negaliu išversti, tai yra kažkoks angliškas posakis, bet jeigu nevolim zvyrus in Englisch. In Deutsch, ich kann es, sie sind nicht, ihr seid nicht schuldig für die Sünden eurer Väter, aber ihr habt die Verantwortung, to make also sicherzustellen, dass solche Taten nicht wieder geschehen können. Das hat ich übrigens keine ich weiß nicht, wer ihn gesagt hat, es ist ein Zitat, aber das ist das, was ich für mich sehe. Also ich sehe für mich persönlich auch keine Schuld, weil ich bin 67 geboren, ich hab nichts verborgen. Aš gimiau 67-ais, visiems aišku, kad aš nesu nusikaltėlė ir neturėčiau jaustis kaip nusikaltėlė. Aber ich fühle die Verantwortung und für mich ist es auch eine Pflicht, mich damit zu beschäftigen und vor allem auch ja, in meinem Falle, weil ich eben Autorin bin, darüber zu schreiben auch. Und das ist auch der Grund, warum ich hier bin, mich mit diesen Dingen zu konfrontieren und mit ihnen, also mich mit ihnen zu beschäftigen, sehr stark. Bet, aš nesu kalta, nesijaučiu kalta. Tačiau jaučiu didelę pareigą ir tos pareigos vedimą aš prašau, o šiandien ir kalbuosi. Ir manau, kad tas kalbėjimas yra rašymas ir yra sąsaja su praeitim, tai yra konfrontacija su praeitim į ne vieną pusę, į daugelybę. Ja diskutuoti, ja toliau užsiimti, tirti, kalbėti. Toks yra mano moto. Das schließt für mich hier in den vier Wochen zum Beispiel ein, dass ich mehrmals in Kaunas war am 9. vor. Ir dėl to, aš buvau Kaune, 9. forte. Und dort die Städten, also da, wo die Menschen erschossen wurden, die mein Großvater selektiert hatte. Ir būtent tas vietas lankiau, kur mano senelis ich war auch dalyvavo ar nukreipinėjo. Į mirtį.
Also ich habe mir auch in das ehemalige Ghetto zeigen lassen und den Platz, an dem mein Großvater stand, als er selektiert. Ich habe die Stelle, wo mein senelis tikriausiai stovėjo und wo ta drama vyko. Und also das ist eine sehr eine starke emotionale Konfrontation für mich, ja. Tai stipri konfrontacija, stiprus išgyvenimas. Und ich habe auch immer, ich habe versucht, das sehr nah an mich heranzulassen und die Geschichten auch in den Museen, die ich besucht habe, rücken mir Schicksale der Opfer sehr viel näher als vorher. Ir po tų apsilankimų, po pokalbių, visos istorijos, ką mačiau ir praeities, ir dabarties muziejuose, aukų istorijos, man tapo artimesnės. Aš jas išgyvenu vėl. Trotzdem ist es für mich als Nachgeborene schwer, sich diese, ja, diese brutalen Taten und einfach auch die Brutalität der Erschießung vorzustellen. Es ist trotzdem man, vėlesnės kartos, čia pridėčiau ir man, galbūt daugeliui mūsų čia sėdinčių, yra sunku suvokti tą visą žudimo mechaniką, kuri tuo metu vyko. Ja, und deswegen war ich umso glücklicher oder bin ich umso glücklicher und dankbarer dafür, dass ich sogar auch noch mit Überlebenden des Ghetto, aber auch mit Nachkommen oder auch mit Arkadius und anderen Menschen sprechen konnte, die mir keinen Vorwurf machen, weil ich kann ja auch wirklich nichts dafür, aber dass ich da in das Gespräch und in den Austausch gehen konnte mit ihnen. Ir dar kartą pasikartosiu, kad jaučiuosi labai šiltai sutikta ir jaučiu tokį tikrą vidinį dėkingumą žmonėm, kurie man asmeniškai jokio priekaišto nesako, jie galbūt nejaučia. O man pokalbiai su jais padeda gilyn lysti į tą temą, kuri yra svarbi, pradėsiu nuo savęs ir dabartiniai kartai. Ačiū priliecinį, gynališkus jau auk. Ja, das habe ich auch gespürt und es wurde mir auch wiederholt gesagt, dass es wichtig ist, dass ich hier bin. Und es ist schwer, es ist nicht einfach, das ist klar, aber es ist, glaube ich, ganz wichtig und es ist sehr gut. Yra nelengva. Yra nelengva, bet labai svarbu. Man labai svarbu čia būti ir toliau dirbti nejaučiant šešėlį. Kai aš rašiau knygą, mes nežudėme mano knygą, aš pasakysiu, prašiau iš karto, kad aš nesu istorikas, aš esu publicistas ir aš esu aktorius, man svarbios emocijos, ne tik istorinės tiesos. Ir kalbėdamas su pašnekovais, sutikau ne vieną, kuris atmetė tiesą. Akivaizdu, kad mes atmetam tiesą arba pažinėje nenorim kalbėtis. Mano tėvas niekuomet nieko nepasakojo. Taip nusinešė savo visą patirtį į kapą. Skaitydamas jūsų knygą, Leblindis, Šermukšnių šalis ar Šermukšnių žemė, jūs kalbate apie tai, kad jūsų tėvai atmetė tą tiesą, kad tėvo brolis tai pasirodo buvo žudikas. O jums sužinojus, netyčia, ieškodama į savo vardo internete, sužinojus, susidūrus su to geradėjų, kuris siūsdavo jums siuntinius į Rytų Vokietiją, Leblindis Raukarė iš Rytų Vokietijos, iš DDR, gimusi ten. Ar pirma reakcija nebuvo atmesti, nesutikti ir palikti visą šitą kraupę tiesą? Entdeckt. Also, was für ein Gefühl haben Sie erlebt, als Sie und Ihrem Großvater die Sachen in Ihrem Großvater bekommen haben?
Also er war ein guter Großvater. Die Geschichte der Entdeckung ist, ich versuche sie kurz zu machen. Aš trumpai gal grįšiu prie tos sužinojimo istorijos. Ja, sie ist inzwischen sehr lang und hat noch ganz viele Nebengeschichten. Šiaip ta istorija pakankamai ilga ir turi šalutinių temų daug. Ja, mein Großvater war ja, als ich Kind war, oder ja, war er in Kanada. Kai aš dar buvau vaikas, jis jau buvo Kanadoje. Weil er war 1950 ausgewandert nach Kanada. 50-aisiais jis ten išvyko. Und ich wusste nichts als Kind, außer die Erzählungen waren, dass er... Es war eine Auswanderergeschichte, die meine Eltern mir erzählt hatten. Tai buvo kelionės istorija, kiek man tėvai pasakydavo, iškeliavo, išvažiavo, kažkaip tai. In Deutschland war er zerstört und er ist nach Kanada gefallen. Das hat ihm da gefallen. Und ja, und ich wusste nichts bis zu seiner Auslieferung 1983. Und da war das eine Nachricht, die uns am in Plauen, ich bin in Plauen geboren, das ist eine Stadt im Süden von Sachsen. Aš gimiau Plauene, tai yra Vokietijos VDR, tuometinės pietuose miestelis. Am Abendbrottisch quasi kam, dass der Großvater ausgeliefert ist. Ir atėjo žinia, kad ištrėmimas iš Kanados į Lenkiją. Damals war ich 16. Tada man 16. Und ja, fragte dann natürlich, war es erschrocken, warum, und fragte dann natürlich auch meine Geschwister auch, aber es wurde uns nicht viel erzählt. Ir mes klausim vieną kitą pusės, ką, senelis, kaip, iš kur, kodėl, bet mums niekas labai daug nepaaiškino. Ja, es hieß, er wäre im Krieg wo dabei gewesen. Jis buvo kare, taip. Und das traf ja nun auf sehr viele Deutsche zu. Ir taip, ten buvo daugiau vokiečių. Und ja, es hieß auch, es sollte eine Hauptanklage und eine Nebenanklage gegeben haben, aber ich erfuhr nicht welche. Aš supratau, kad kažkokie kaltinimai yra, bet kokie, nežinau. Und da meine Eltern eher uns, ja, es war eher ein autoritärer Erziehungsstil. Mūsų šeimoje vyravo toks autoritarinis auklėjimas. Und deswegen, wenn man nicht zu fragen hatte, fragte man auch nicht als Kind. Ir jeigu paklausi neatsakom, tai daugiau klausimų nereikėtų. Ja. Meine Eltern suchten dann noch gemeinsam mit der Großmutter, also mit der ehemaligen Frau, mit der geschiedenen Frau von Helmut Rauka nach Beweisen, die ihn entlasten sollten, aber fanden nichts. Ir jie dar ieškojo, tėvai, ieškojo kažkokių kontaktų su senelio Raukos žmona, bet kažkaip nepavyko. Gut. Damit war das Ganze eigentlich ein Tabu in der Familie. Es durfte nicht über den Großvater mehr gesprochen werden. Er war ausgeliefert nach Westdeutschland, nach Frankfurt am Main. Ir tuo baigėsi. Vienu žodžiu, tai temai tabu, jokių klausinėjimų daugiau nevyko. Senelis buvo deportuotas iš Kanados į vakarų Vokietiją, į Frankfurtą prie Main. Ja, und bevor ihm der Prozess gemacht werden sollte, starb er. Ir belaukdamas proceso, mirė. Ja, offiziell an einer natürlichen Todesursache. Natürlich, mirė. Offiziell. Offiziell. Und damit war das Thema erledigt in der Familie. Also es ir tuo ta mirtim, kaip ir baigėsi ta tema. Mirė, taškas. Ich frage mich jetzt auch, warum ich nicht mal zum Beispiel in einem einschlägigen historischen Werk mal geschaut habe, aber ich habe auch... Erstens wusste ich nichts von der Dimension seiner Verbrechen und zweitens, ich dachte immer, er wäre so in einem Polizeibataillon vielleicht bei Erschießungen dabei gewesen. Das dachte ich mir so in der Richtung. Tada toliau, aš dabar galvoju, kodėl aš nesiknisau kažkokiuose istoriniuose dokumentuose, kodėl aš daugiau kokių neieškojau žinių. Na, gal man tuo metu užteko to, kad jis, na, daugelis tarnavo, buvo bausmės tam baudžiavam dalinyje, bet daugiau kaip ir tų žinių man nepavyko rasti.
Ich hatte dann auch mein eigenes Leben und ich war ein junges Mädchen und habe mich um mein eigenes Leben gekümmert. Ir pagaliau aš buvau jauna, kažkaip rūpėjau savo gyvenimą, savo reikalai. Und habe diese Geschichte dann auch nicht, ich habe nicht wirklich recherchiert. Ir todėl aš taip primiktinai ar tos temos ir nevyščiau. So war, und ich habe auch nie einen Hinweis irgendwo erfahren. Also komischerweise kam auch in der DDR-Presse nichts darüber. Das tuo labiau, kad tai buvo DDR, VDR. Ten ypatingai kažkaip ir galimybių nebuvo dėl to pokarinio viso istorijos. Westpresse hat sehr berichtet über den, also über den, über die Auslieferung hatte die Westpresse berichtet, aber ich war ja in der DDR und es hat auch das sozialistische Ausland berichtet gehabt, aber die DDR nicht. Warum, weiß ich in dem Fall nicht. Dadurch hatte ich keine Information. Tuo labiau, kad vakarų vokiečiai tai parašė, kad buvo ištrimtas, o rytų vokietijai nebuvo mados kalbėti apie tuos daiktus. Es vergingen viele Jahre, ich springe jetzt in das Jahr 2003. In dabar aš peršoku į 2003, nes nu, ėjo metai ir ten taip ta tema kažkaip jinai buvo, sakykim, antram, trečiam plane. Bet kaip buvo? Da saß ich in, zu Pfingsten nachts am Rechner. Vieną kalėdų naktį aš pagalvojau. Und hatte nichts zu tun und hat im Grunde aus, wie sagt man, wenn man nichts zu tun hat, aus Jux und Dallerei, aus Witz, aus, ja, meinen Schip, Namen gegoogelt. Schip, ich aus einer Laune heraus. Naršymo paskatų, aš savo vardą suvedžiau. Ich hatte ich. Nicht mehr kalbėti. Taip. Norėjau pasižiūrėti savo vardo šaltinį. Ja, nebe. Ja, okay. Und dann kam eine, ich hatte auch vorher keinen Computer, muss ich sagen. Also ich war Schauspielerin, da ich hatte keinen gebraucht. Ach, wow, erst eben nur so später. Ach, wow, du hast ja auch Computer, man hat auch keine Idee. Ja, ich hatte keinen, also ich hatte dann einen und habe dann auch mal gegoogelt. Und war, kam nachts auf eine Seite mit englischem Text und ich gucke noch so und sehe oben den Namen Helmut Albert Rauker und denke so, Helmut Albert Rauker, das ist doch der Name, das ist doch der Name meines Großvaters. Ir sako, išmetė, per daug išmetė. Ir viršuje yra Helmut Albert Rauker. Taigi mano senelis. Dann las ich zickzack quasi so quer, also wie man halt nachts noch einen englischen Text quer liest. Angliškas tekstas, nu, bet aš pradėjau jį naršyti kiaurai išilgai. Ja, und las dann rechts die Zahl 1941 und dann kam der Name Kofner oder Kauen, Kofner glaube ich, und das kannte ich, die Namen kannte ich noch vom Plauner Küchentisch von 1983, glaube ich. Und da dachte ich, oh, ich habe hier eine Spur, hier ist eine Spur, da wird irgendwas über meinen Großvater geschrieben. Und dann las ich in der Mitte, da kam diese Zahl mit den sehr vielen Nullen, die 1 und die erste 0 und die zweite 0 und ich glaube bei der dritten sind mir dann die Tränen aus den Augen geronnen und dann bin ich raus in die Küche gerannt und stand da erst mal 10 Minuten. Ir be žiūrint į tuos skaičius, šmėkšteli pavadinimai, Kaunas, manau tai buvo Kauno užrašyta, ir įvyksta kažkoks, tai mano senelis. Aš apsipilau ašarom ir išbėgau į virtuvę. Beskaitydama šį tekstą anglų kalbą, Reglindis pamatė savo senelio vardą, pamatė Kaunas, Kauno, ar Kauno, ir tada pamatė skaičius. Vieną nulį, antrą nulį, trečią nulį. Skaičius, ir mes supratome, kad kalba vyksta. Ir tiesiog pravirko ir išbėgo į kitą kambarį. Also das ist das Geld. Ach so, ja, das, also da stand dann responsible for the death of, verantwortlich für den Tod von mehr als 10.000 jüdischen Menschen, Männern, Frauen und Kindern. Und ich glaube, bei der dritten Null bin ich dann weinend erstmal rausgerannt. Das war ein totaler Schock, weil ich wirklich, ich wusste es nicht.
Also das hat mich sehr getroffen und war im Grunde die Initialzündung für die Beschäftigung damit und ja, war der Anfang eigentlich dessen, dass ich jetzt hier sitze. Tai buvo šokas. Tai žinoma, šokas, aš supratau. Ir tie nuliai man pasakė, kad tai yra masinis reikalas, kad tai yra daugiau nei 10 tūkstančių žmonių. Ir sako, tada jau aš pradėjau šitą temą užsiimti. Ich kam da drauf, dass das, also das habe ich dann festgestellt, dass das die Vorschau oder die Preview, die Kritik für ein Buch war, was Sol Lippmann, der hatte ein Buch geschrieben, das ist ein kanadischer Journalist und Autor und hatte dieses Buch geschrieben, War Criminal and Trial Walker of Kaunas, bereits 1983. Būtent 1983 Kanados vienas autorius aprašė šitą visą tuos įvykius ir dėl to aš jau ėmėjau daugiau žinoti. Bet jums nekilo pirma mintis, kad tai arba iš karto kilo mintis paimti ir kažką daryti su ta žinia? Ar iš pradžių norėjau tiesiog pamiršti, ar nebuvo tokio atėjimo? Sofort im Grunde. Also, ich glaube, am nächsten Tag. Iš principo, čia klausimas buvo, ar jums dar reikėjo laiko prieš griebiant šitą temą už ragų? Sako, jinai ne. Iš karto, jau rytoj, jau aš degėjau. Also die Nachricht hatte mich sehr geschockt und ich wollte einfach wissen, was da war. Ich wollte Näheres wissen. Ich habe mir das Buch bestellt und dann habe ich Kontakt aufgenommen oder versucht, Kontakt aufzunehmen zu Sol Lippmann. Ir aš pabandžiau susirišti su tuo Lippmannu, su tuo kanadiečiu, kuris parašė tą knygą. Užsisakiau tą knygą ir jau pajutau, kad aš jau toj temoje esu. Ja, konnte ihm aber nicht direkt schreiben, weil musste an seinen Verlag schreiben. Und dann lag der Brief irgendwie ein Jahr beim Verlag und er war inzwischen umgezogen von Toronto nach Arizona und ich dachte, er will vielleicht mit mir nichts zu tun haben oder ja, ich wusste auch nicht, ob es ihm noch gut geht. Er ist Jahrgang 20 gewesen und jedenfalls nach einem Jahr kam dann ein Brief, Your Letter, a Wonderful Surprise, dein Brief ist eine wunderbare Überraschung. Laišką iš jo gavau tik po metų. Nes aš rašiau ne jam tiesiai, aš rašiau į leidyklą, tam pasirodo, jis buvo išvykęs ir taip toliau. Kaip sakant, aš jo laišką, to Lippmanno, gavau tik po metų. Jūs žinoma kreipėtės į tėvų. Also, sind Sie noch mal an Eltern? Norėtume gauti daugiau informacijos. Wegen Information. Also, hatten Sie gesprochen? Ja, ich... Kokia buvo reakcija, kai jūs jau pateikėt, sako, jūs pasakėt, kokia žinau, jūs padarėt tą. Ja, reakcija auf das Buch. Ich hatte, ja, ich war gleich nach der Entdeckung, ein Stück danach hatte ich meinen Vater gefragt. Also ich habe ihm gesagt, was ich entdeckt habe, was ich erfahren habe und habe ihn gefragt, ob er das weiß und wie er das sieht. Klausimas pono Arkadijos buvo, sako, nu po to, kai jau jūs supratot, kad čia jūsų giminaitis, kad čia jau yra ta žiauri istorija, jūsų giminės, ar jūs pranešėt į tėvų? Jis sako, taip, aš pranešiau tėvui ir klausiau, ką dabar pasakysiu. Und ja, er hält sich da sehr bedeckt, beziehungsweise seine Position, und er zieht sich immer auf diese Position zurück, ist, dass der Großvater ein Mitläufer war. Tėvas kažkaip iš karto neatsakė. Und zwar folgendermaßen, Fakt ist, es auch wahr, dass nach 1945 ungefähr für ein halbes oder dreiviertel Jahr der Großvater in einem, also so viel ich weiß, in einem Lager für SS-Offiziere in Hessen in Ziegenhain war und bei den US-Amerikanern und sie ihn sicher befragt haben und er dort als Mitläufer eingestuft und freigelassen wurde. Da buvo tarpinė tokia stotis mano senelio tam kelyje į Kanadą. Jis buvo iš pradžių SS karininkų stovykloje ar kažkokiam tai lageryje, kur amerikiečiai jį apklausė
ir kažkaip ten daugiau galbūt tėvas orientavo ją. Und auf diese Position zieht sich mein Vater immer zurück. Das ist seine Wahrheit. Čia daugiau galbūt tėvas norėjo tikėti tą versiją ir jai kaip ir perduoti. Kad čia dar nebūtinai taip visa tiesa, kad jisai buvo ten internuotas ir taip norėjo jau kaip ir apriboti tą istoriją iš tuo etapu. Aš suprantu, kad tėvas yra tiesioginis, taip sakant. Ja. Ja. Das ist das eine. Das andere ist, dass ich die Großvater, also ich nenne sie auch Großvatergeschichte, in Teilen im ersten Buch und auch im zweiten, das zweite ist eine Fortschreibung vom ersten, drin habe. Also das geht nicht nur um den Großvater, das Buch, sondern auch viel um die Familie. Ein bisschen Ost-West, das spielt alles noch vor der Wende. Da čia turbūt jinai kalba apie tą refleksiją, apie tos temos atsikartojimą savo kūryboje, knygose, tiek pirmoje, tiek antroje. Yra senelio istorija, bet ji nėra taip tiesiogiai, nes ir jos užduotis nėra tiesiogiai pasakoti, kas visiems žinoma arba tapo žinoma. Jei rūpi platesnė tos temos sklaida, tai yra šeima, tai yra šiek tiek vakarai rytai, vakarų Vokietija, rytų Vokietija, tos šiek tiek platesnės temos. Vieni slėpė, kiti sakė, vieni kažkaip tai dengė, kiti, nu, vienu žodžiu, ta ir epochos žymė knygose bandyta perteikti. Ja, und am Ende, das war mir auch sehr wichtig, habe ich auch die Taten nochmal des Großvaters reingenommen, also nochmal mit publizieren lassen, nach einer Reportage von Sohn Littmann. Also da stehen die historischen Fakten auch drin, nur die Namen sind geändert. Tada jau pabaigoj, aš grįžau prie faktų, nėra taip faktiškai, faktologiškai išdėstyta, bet vis tik įvardinta yra, kad taip jo senelis dalyvavo. Nėra parašyta vardais, bet ta istorija vėl tikra. Und als ich meinen Eltern, als das Buch erschien 2008 im Mitteldeutschen Verlag, 2008 ši pirmoji Estas Buch. Ja. Pirmoji knyga pasirodė Mitteldeutschen leidykloje Vokietijoje. Und als ich es meinen Eltern schickte, damit, ich hatte mit ihnen vorher nicht darüber gesprochen, kam ein Brief, vielen Dank für dein Machwerk, solange du noch stolz auf dieses Buch bist, brauchst du dich bei uns nicht mehr blicken lassen. 2008 išėjo knyga, aš ją nusinčiau tėvui. Tėvas parašė, ačiū už dovanėlę, kol tu jie didžiuojasi, mums neršyk. Darauf gab es 4 Jahre Kontakt dabei. 4 Jahre wurde der Kontakt abgebrochen. 4 metus tyla. 4 metus tyla. Nutraukė santykius su Reglindės, jos tėvai. Und dann sind meine Eltern wieder vorsichtig auf mich zugekommen 2012 und dann haben wir uns wieder angenähert, aber wir klammern dieses Thema im Grunde aus. Tada po 4 metų kažkoks lyg kontaktas vėl prasidėjo su mano tėvais. Bet tai nebuvo ši tema. Ir kalbantis kažkiek, minimaliai bendraujant, ta tema nebuvo liečiama. Es ist auch jetzt schwierig, dass ich in Litauen bin und ich hab's, ja, also allein das, dass ich mich hier womöglich ja, mit der Großvater, mit seinen Taten beschäftige und bei mir muss man dann ja auch annehmen, dass ich was schreibe. Das heißt, damit wird das publiziert, damit lesen Sie Ihren Namen wieder in der Presse, das ist ein großes Problem. Ar jūsų tėvas? Ir tai, ką aš dabar darau, tai aš darau iš tos pareigos, iš to savo pirminio, kaip ir pažado, kaip pareigos jausmo, nepaisau tėvų, aš noriu diskutuoti, aš noriu, kad tai būtų publikuota, aš noriu, kad tai būtų diskutuota. Ar jūsų tėvas vis dar atmeta tą tiesą? Ar jūsų tėvas vis nenori pripažinti tos tiesos? Jis vakar, visą vakarį, vis jetzt. Das kann ich, da bin ich nicht sicher. Ich bin nicht sicher. Ich nehme an, ja. Ich bin da sehr vorsichtig. Ich nehme es an. Man sunku atsakyti, kaip tėvas priima ar nepriima tą žinią ir kokią būtent žinią. Ar jam užtenka ten internuotų stovyklos, ar jis viską žino, tik apsimeta, kad nežino. Aš manau,
Ne, ne, manau, kad jis žydų. Kaip jūsų knygą priėmė Vokietijoje? Skaitytojas, ar jūs turėjot kontaktą su skaitytoju kažkokios? Also ich hatte relativ viele Lesungen in Ost- und in Westdeutschland, sehr, sehr gute, und alle Leser oder Zuhörer waren positiv. Aber ich habe nur positive Reaktionen bekommen. Aš daug susitikinėjau ir vakarų, ir rytų Vokietijoje su šios knygos skaitytojais, ir visi priėmė ją, nu kaip čia pasakyti, teigiamai, teigiamai ta prasme, kad jie pripažino autorės poziciją. Ich habe dieses Thema, also auch gerade die Geschichte oder die Taten meines Großvaters und mich dem auch immer offen gestellt in jeder Lesung. Ich saß in jeder Lesung und habe gesagt, ich bin die Enkelin von diesem Mann und was er verbrochen hat. Also ich thematisiere das sehr offen, auch vor Schülern auch und vor Erwachsenen seit 2008. Nuo 2008 aš dariau visur tą patį. Aš sakiau, aš esu anūkė to žudiko. Aš inicijavau šituos santykius. Ir kai jinai tiesiai taip sakė, žmonių reakcija buvo, nu, teigiama ta prasme, kad jie, kaip čia pasakyti, nu, gerbė galbūt, ar nu, jokio tokio šešėlio ar kaltės jausmo, aš manau, jinai nepajuto. Ji pajuto, kad tai yra šauksmas sąžiningo žmogaus, kuris negali tylėti, kas jam tapo aišku. Norėčiau išklausyti jūsų klausimų, jeigu turite, ar jeigu išgirsite iš Reglindės, prašom, dalyvaukite pokalbėje. Prašau. Nesimėjau viską įtrenėjimus protokolę, kuris Großeltern zu lesen vor dem Gericht in Westdeutschland. Ar turėjote galimybę skaityti vakarų Vokietijoje savo tėvo apklausų protokolus? Senet. Die Vernehmungsprotokolle der U-Haft in Kanada? Ja. Ja, ob ich die kenne? Ob ich in Frankfurt. In Frankfurt, nein, die kenne ich nicht. So, Littmann hatte mir das Appealbuch geschickt, die Unterlagen aus der Untersuchungshaft in Kanada. Ne, tas man nežinoma, aš skaičiau tik tas iš Littmano atsiunčius dokumentus Kanadoje jau. Iš čia. Haben Sie die? Ar jūs turėtumėte? Die Vernehmungsprotokolle? Sind die irgendwo vergriffbar? Ich sage jetzt schon niederländisch, aber das ist Sprachverwirrung, finde ich jetzt die babylonische. kriegt man, wenn es die irgendwo gibt, ich wäre sehr dankbar und würde sie sehr gerne lesen. Jeigu jūs žinot, ir jeigu jūs bent nurodytumėt, kad yra kokie nors, kur nors dokumentai, aš nelaikysiu juos. Štai, tai mūsų atsiavimo gėlėjimą. Į Ludvigsburg? Tokio apostas turėjo būti. Ludvigsburg. Prašau, tai jūs įsimdavos mergaitę. Ja, wenn ich sage, ich hoffe, dass ich es verstehe. I'm sorry, ja. I speak Deutsch. How does your closest friends reacted when they found out that your grandfather is a murderer? Ja, ich verstehe. Das. Ach, ich bin doch aus. Was meinst du? Gibt es da was im Glas? И так и спрашиваем. Жена протестила сегодня. Я не могу сказать. Я не Die hat das, das hat sie nicht von ihrer Freundschaft zu mir abgebracht. That was no problem for her. What has Niekas nenutraukė ryšių su ją. Niekas nepakeitė bendravimo iš jos artimų draugų. Also das reicht die Spanne auch in der Verwandtschaft, also der Reaktionen in meiner Verwandtschaft, in meiner Altersklasse. Reicht von dem Statement, was geht mich der Alte an, ich habe mit meinem Leben genug zu tun, bis zu, das ist ganz wichtig,
was ich mache und auch bis zur Zustimmung, also die Palette reicht von mir bis da auch. Nuo tų iki šiandienos, tie atgarsiai, kuriuos aš jaučiu, tai skatina man dar tą daryti ir taip daryti, kaip darau. Ar teko būti panelių duobėse? Ar teko būti Auschwitz'e ir kitose koncentracijos stovyklose Svencime? Auschwitz? Ir kur dar? Also ich Panerai war ich noch nicht. Ich war in meinem Hiersein jetzt dreimal in Kaunas, am 9. vor jeweils, weil das für mich mit dieser Selektion und der Erschießung, die am 9. vor passierte, der bedeutendste Ort war. Also für mich auch ein ganz wichtiger Ort. Dar nebuvau Paneriuose. Buvau Kaune, 9. forte. Man atrodė, kad ten yra tikra vieta, kur aš turiu būti. Tikra, ta prasme, kad ten tikrai vyko tie įvykiai, kurie liečia mane. Iš Kauno daugumą ne į 9. fortą nuėjo, o į Panerius. Ten dalis to bent taip yra atsiminimuose tie, kurie įsigelbėjo. Ich war zu einer kleinen Gedenkveranstaltung am Sonntag in, ich kann den Namen nicht aussprechen, Neu-Neu-Wilna. Aš buvau Neu-Wilna. Neu-Wilna zu einer Gedenkveranstaltung. Ja. In Auschwitz war ich noch nicht. Auschwitz ist dann wo? Aber natürlich, wir haben zum Beispiel in der DDR ja eine sehr antifaschistische Erziehung von der staatlichen Seite her gehabt. Und da waren zum Beispiel alle Kinder in der 8. Klasse, mussten nach Buchenwald fahren, KZ. Bet mes įvažiavom į Buchenwaldą, nes DDR tas antifašistinis auklėjimas buvo toksai nuo mažų dienų ir privalė tvarka. Reikėjo lankyti, reikėjo žinoti, tai tiek aš buvau. Oder auch Theresienstadt, also Theresienstadt. Man įdomu, kiek giliai ir plačiai šitą temą galima ir kiek Berlinda ruošiasi tyrinėti. Yra faktologinė pusė, kurią galima išsemti, perskaityti protokolus, dar kažkokius dokumentus įvykti. Ir ką toliau? Ar tai asmeninis psichologinis santykis su savo šeimos nariais, ar tai filosofinės studijos, vykdant tą pareigą, kurią jaučia, kad daugiau tai nepasikartotų. Kiek galima su šitą temą gyventi ir kiek jinai asmeniškai ruošiasi su jai gyventi? Wie lang beabsichtigen Sie dieses Thema jetzt in der Beschäftigung lehrt? Also, tatsächlich, tatsächlich klar oder wenigermaßen klar. Emotionen, hier ist die Frage. Und wie tief ist die Frage? Also, Verantwortung. Vielleicht direkt von Ihnen, welche Tiefe und wie waren wir? Ja, Sie gehen, wie Sie dieses Thema forschen. Also das ist ja ein sehr, ja, das ist ja auch ein sehr schwieriges Thema ist, glaube ich, dass mich das lebenslang beschäftigen wird. Šiaip yra labai sunki tema, bet aš manau, kad nesiruošiau šio klausimo atsakymą, manau, kad visą gyvenimą. Jetzt, die 4 Wochen sind ja jetzt fast vorbei, ich fliege am Samstag zurück. 4 savaitės prabėgo, aš sekmadienį skrendu atgal. Und habe ja auch vor zu schreiben, habe jetzt erstmal sehr viel Material gesammelt und muss jetzt auch mal sichten und sortieren und möchte jetzt auch anfangen zu schreiben, solange das mir auch alles noch präsent ist und frisch, die Eindrücke noch frisch sind. Das ist jetzt auch eine sehr intensive Phase quasi des Befassens, also kol kas yra labai sunki tas suvokimo fazė, nes laukas vėl prasiplėtė. Es war bisher immer so, dass es auch in Wellen verlief, meine Beschäftigung damit. Ich habe mich mal intensiver und mal weniger intensiv und auch mal gar nicht mit dem Thema beschäftigt. Bet
galiu pasakyti, kad tyriant šią temą irgi būdingos bangos, intensyvumas nėri, paskui kažkiek truputėlį ramiau palieki, vėl grįžti. Aber wir hatten Emotionen. Also tatsächlich der Seite, emotionelle Seite. Also überlegen mit jedem Reaktion, die immer für diese Situation, für diese Frage, diese Ebene. Also psychologische Tiefe. In welcher Hinsicht? Das der Weitergabe des Wissens? Oder ja. Verstehe ich die Frage? Ja, nicht? Ja. Okay. Also das wird mich sicherlich. Das treibt mich ja auch sehr um und ich glaube, dass es ganz wichtig ist, das Wissen auch weiterzugeben, also das an die nächste Generation. Das ist, glaube ich, eine sehr wichtige Aufgabe, das immer wieder aufzutreiben. Ich kann Ihnen nicht sagen, wie ich das mache, aber ich glaube, dass es sehr wichtig ist, die jetzige Karte zu geben. Die jetzige Karte ist eine junge Karte, die zu geben, das sinnvolle Požiūrį. Verstehe ich die Frage richtig oder nicht? Ja, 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 ja. Also ich glaube, dass bei mir ist ja auch immer so ein bisschen, hängt ja immer so ein bisschen das Denk-, Sprech- und Schreibverbot meiner Familie auch über mir. Ich fühle mich, aber ich bin nicht so. Kosmose, aš vis tiek jaučiu giminės, kažką jaučiu, kažkokias ribas. Žinau, kad jie nenorėtų, kad aš dirbčiau ten tą kryptimą, bet aš dirbsiu, aš jau joje, bet negaliu pasakyti, kad aš visai laisva nuo giminės poveikio. Galiu pasakyti, religijas, kad aš susidūriau su tą pačią padėtimi. Kalbėdamas su savo pašnekovais, savo knygoje mes nežiūrime. Keletas žmonių bijojo pasakyti savo vardą, prisistatyti vardu. Nes pirmą, jie nežinojo, kaip žmonės reaguos, bijo žmonių reakcijų. Ir antra, kaip reaguos jų giminės. Todėl kai kurie žmonės, mano pašnekovai, tiesiog pasisakė pristatyti, prašė neminėti vardais ir nenurodyti jų gyvenamos vietos. Vienoje istorijoje, kaip irgi reiškia anūkas, kuris prisistatė vardu ir sako, aš noriu, kad būtų mano vardu, aš noriu, kad mano vaikai žinotų, kad man rūpi, nes aš noriu, kad mano vaikai atpažintų blogį. Also einmal, der wird der eigene Name, und so, der hat mir gesagt, ich will, dass meine Kinder auch wussten, dass ich war. Tačiau aš žinau, kaip reaguos mano giminės. Kad neigiamai reaguos mano giminės. Tačiau jis labai nustebo, kai giminės parėmė jį. Egidijus Kronas. Visą giminę jį parėmė ir pasakė, teisingai gerai, kad tu prašėjai. Tai regis mano, ir tai buvo jaunas žmogus, jaunas 45-50 metų, ir regis, kad trečia karta turi daug laisvesnį požiūrį. Labiau užtroškusi tiesos, labiau pasiruošusi tai tiesai, psichologiškai pasiruošusi tai tiesai ir tai, kas yra malonu man bent Lietuvoje, ir tai, kas yra malonu man Lietuvoje matyti ir girdėti, kad tas jaunimas nori tiesos, nori išgirsti ir jaučia atsakomybės, turi atsakomybės jausmą. Ne kaltė, bet atsakomybės, jausmą kalbėti apie tai. Ir tai rodo bent Lietuvoje, Lietuvos sąlygomis, šiuolaikinės Lietuvos sąlygomis, kad vaikai, kurie studentai,
jie turi savo šeimas, bet jie yra daug laisvesni, galbūt ir savo jaunumo dėka, bet taip pat ir mūsų demokratinės sistemos santvarkos dėka, laisvo žodžio dėka, ko anksčiau nebuvo. Ir aš manau, kad čia kažkur tai mes susišaukėme su Vokietijos, su rytų Vokietijos, galbūt komunistinės Vokietijos situacija, kuri religijos būtų pažįsta. Jūs savo knygoje rašote, labai aiškiai, jūs savo knygoje ir labai puikiai, reiškia, nusakote, nupiešite tą gražią, perfect, tą gražią, tobulą šeimą, kurioje viskas gražu, viskas sutvarkyta, turbūt vokiškai teisingai, nu ir mes Lietuvoje taip pat mažai turim gražius namus, gražiai sutvarkyta, viskas tvarkinga ir viskas po kilimo. Ir jūs tą kilimą pakėlėt. Ein paar Stichpunkte gemacht. Das erste mit dem Namen, das ist ja auch ein entscheidender Fakt, mit dem ich zu tun habe. Ich hatte beim ersten Roman auch sehr lange überlegt, ob ich ein Pseudonym benutze. Ich möchte auf keletą temų. Čia, kai ponas Arkadijus pasakė, kad kai kurie kartai žmonės pageidavo nenurodyti vardų ir likti už pseudonimo galbūt ar iš viso, tai aš irgi svarščiau. Rašydama knygą galvojau, gal man reikia pseudonimų išleisti ją. Meine Familie, meine Eltern speziell zu schützen, habe mich dann aber dagegen entschieden, damit man sieht, dass ich die Enkelin bin. Ja, ich habe den Namen, obwohl ich verheiratet war, behalten. Dar aš tada galvojau, gal pseudonimas būtų gerai, tokiu būdu aš pridengčiau savo šeimą. Bet paskui man tokia gimė mintis, ne, aš turiu parodyti savo vardą. Aš turiu savo vardą ir savo santykį su seneliu, kad aš tikrai esu anūkė to žiauraus paveldo turėtojo. Tada bus tikras santykis. Insofern, ich kann das völlig bestätigen, auch dass ich gehöre ja auch der dritten Generation an, dass wir, ich spreche jetzt mal von wir, denke ich, freier sind, weil wir nicht so nah dran sind mehr an dem Thema. Also an der Generation. Da kommt die dritte Karte. Tai yra mes esam trečioji karta. Tikrai, mes esam laisvesni. Ponia Kali, jūs tai sakėte. Mes esam laisvesni. Ta tema yra toliau nuo mūsų, mes tiesiogiai nesam atsakingi, nekalti mes esam, bet atsakingi. Nekalti, bet atsakingi. Ir tas atsakomybės jausmas, jei liepia judėti tiesiai, be pseudonimų, be tuško. Ich kann verstehen, ich kann auch meinen Vater sehr gut verstehen, dass sich auf diese Position zurückzieht. Ich kann es menschlich sehr gut verstehen. Es ist ja schon für mich schwer als Enkelin. Aber ich glaube, dass wir vielleicht gerade in der dritten Generation die Chance und vielleicht, naja, von Pflicht, ja, aber zumindest die Chance haben, uns mit diesem Thema auseinanderzusetzen, weil wir eben nicht die Söhne oder Töchter sind direkt. Und die vierte, denke ich, ist dann schon vielleicht wieder zu weit weg. Da ist es der Urgroßvater und... Dar aš jaučiu pareigą, stiprią pareigą, dėl būtent trečios kartos. Pirma, aš nesu dukra to senelio, aš esu anūkė. Tos tiesioginės kaltės aš neturiu. Žmogiškai aš suprantu savo tėvą. Jis turi tą kaltę, kaip sūnus, jis ją arčiau jaučia, jis jaučia pareigą, ar mano, kad geriau bus nutilėti, arba bent neiš jo, tegu šitas dalykas sklinda,
aš jį suprantu ir jam neprikaištau. Bet aš manau, kad mano pareiga dabar yra tirti, skelbti, sakyti, konfrontuoti, kalbėtis, diskutuoti, rašyti ar kitokiam formom skleisti šitą tiesą, nes ketvirtai kartai, čia man naujas mintis, gali būti per tolima tema. Ja, ich frage mal, was immer wichtig ist in meinem Kopf, jetzt ist es raus. Gut. Ja, dar kas nors vieną klausimą, aš tai aš turiu klausimą labai trumpą gerbiamam istorikui Sauliui Sužiedėliui. Jūs skuba turbūt, ar jūs tyga dabar padovanot? Sauliui klausimą. Jūs esame istorikai? Jūs neįrašėte šį programą, aš nekuriu. Daugiau pasakyti, tikrai. Ta prasme, ne, bet aš turėjau manį, gal knygą jums dabar nuėkot. Jeigu smėsite išėjus. Aš skaityčiau tą knygą, taip, duokite. nes gerbūmas istorikas skuba, jis jau visą laiką nebus, tai aš galbūt po daugumą sėdė. Aš turiu klausyti, aš noriu paklausyti apie tėvą, jeigu norėčiau sužinoti, kokiais jisai visimo kriterija, ar jisai buvo patyrę kažkokias represijas dėl to, kad jo tėvas buvo SS karininkas ir kad gyveno Kanadoje. Ar kuo jisai pats dirbo, ar jisai prisitaikė prie tos sistemos, ar jisai kaip tik kažkaip neprisitaikė, bet daugiau norėčiau, kad yra. Aš jau dalyvau tą. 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 Aš jau Ich bin nicht ganz sicher, aber mein Vater ist ein eher introvertierter Mensch und spricht nicht über diese Dinge. Gerade auch nie über seine Kindheit gesprochen. Mein Vater ist sehr introvertiert. Er ist nicht nekalbar. Er hat über seine Kindheit gesprochen. Er ist doch so wie. Ich weiß es in der Nachkriegszeit, aus der Nachkriegszeit nicht. Das weiß ich einfach nicht. Pokario, jo, pokario, ja, du stehst. Ich weiß es nicht. Vorhin fiel das Wort, dass die Kinder auch Opfer sind. Da kann ich auch mal Bezug drauf geben kurz. Ich glaube auch, mein Vater hat auch seine eigene, mit seinem Vater, mit Herrn Brauka, eine ganz verstörende eigene Vatergeschichte. Er hat seinen Vater ja auch verloren, also Helmut ist dann nach Kanada. Und ich glaube, dass das sehr schwer ist für ihn auch als Sohn. Ich meine, er hat einen Sohn, als Sohn. Tuola, kad jis irgi prarado ryšį su tuo tėvu, kažkada tai, kai jis tarnavo, paskui, kai buvo iš... Nu, kai jis neištisas iš... Hab ich die Frage jetzt falsch verstanden, oder bezieht die sich auf meinen Vater oder auf Herrn Trauken? Nein. Ne, aš klausiu apie jos tėvą. Ar jis taip patyrė kažkokias represijas rytų Vokietijoje, nes jo tėvas buvo bendradarbiavo su naciais? Jos tėvas. Taip. Ar patyrė rytų Vokietijoje gyvendamas? Ir klausau, ką jisai dirbo, ko jisai užsiėmė, jisai... Pats tėvas ar Helmut Brauka? Aš apie jos tėvą klausau. Okei. Über meinen Vater, ja, dann habe ich Sie richtig verstanden. Okay. Sind, das muss ich auch sagen, schon Einflüsse, glaube ich, auf unsere Familie, auch sehr ungute Einflüsse seitens des Großvaters, die auch den Sprachgebrauch zum Teilweise und auch eben, ich sprach vorhin so von autoritärer Erziehung und auch Denkweisen betreffen. Und auch psychische Gewalt betreffen, wo ich spüre einfach den Einfluss eines solchen SS-Mannes. Šiaip aš tiek bendrai jums tik galėčiau atsakyti. Vėl galėčiau pakartoti apie autoritarinį auklėjimą, galbūt ne tik mūsų, o ir jo šeimoj. Ir taip kažkaip viską paliekant tam SS griežtam laikui. Und ich glaube, oder das ist, glaube ich, etwas, was wirklich weitergegeben wird in die nächsten Generationen, wenn es nicht bearbeitet wird, mal in einer, also wenn es die zweite Generation nicht bearbeitet, sprich mein Vater in dem Fall, oder auch die Mutter oder wie auch immer zusammen, dann werden diese Dinge durch Verhalten im Grunde weitergegeben. Durch Sprachgebrauch, durch Denken. Tą reikia kalbėti ir aš tą darau, nes jeigu nekalba antrą kartą, tai kažkas bus prarasta.
Todėl mano karta turi kalbėti, kaip jinai sakė. Antra karta nu, palikimės ją. Trečia karta kalba, ketvirta gali jau pernelyg toli jaustis, laisvai traktuoti ir tam jau gali būti ne ta emocija, kurį dabar dar mes galvojam, kad yra teisinga. Dann liegt es, ist es auch meine Verantwortung auf mein eigenes Leben oder in dem Fall auch für unsere Generation zu gucken, was sind das für Einflüsse. Und ich sage mal so jetzt etwas lapidar, aus welcher Wolke regnet es da gerade? Dabar buvo, aš dar pajėgį suvokti iš kokio debesio kurlyje. Aš dar jaučiu ir tą šešėlį ir nebijoju sakyti ir tikiu, kad tas poveikis jaunai kartai bus tas, kurį aš nešu. Bet aš manau dar klausimas buvo, ar tokių šeimų vaikai, tokių nacių muzikantų rytų Vokietijoje patirdavo kažkokią diskriminaciją šį kartą? Also, die Frage ist, ob in DDR, haben die Kinder in den türkischen Verfolgung oder wie der gesagt, erlebt. Es war in den 50er, 60ern nicht direkt. Ich bin mir aber nicht sicher. Also das ist jetzt wirklich, bewegt mich jetzt auf sehr unsicherem Terrain. Ich bin mir nicht sicher, ob die Stasi da doch irgendwo ihre Finger drin hatte, diesbezüglich, was meine Großmutter betraf. Das weiß ich nicht. Könnte ich mir... Ich weiß es einfach nicht. Nein, jetzt werde ich mich schon im Kopf und Kragen. Direkt nicht. Meine Großmutter musste sich, hat sich scheiden lassen 1956 von Helmut. Sie blieb in der DDR. Mano senelė, Helmuto Raukos žmona, išsiskyrė ir liko VDR. Und es ist nicht ganz sicher, ob sie da, ob man ihr das angeraten hat von staatlicher Seite. Wenn die Söhne studieren wollen und so weiter, was sie dann taten. Ir aš nemanau, kad kas nors ten trukdė jos vaikams ar studijuoti, ar mokytis, ar kažką. Tiesiog tai viskas tekėjo kažkaip. Da ich eine sehr schweigsame Verwandtschaft habe, weiß ich das auch nicht. Nu, mano tiesiog giminė tokie prieitilesnių ir kadangi tos temos nebuvo liečiamos ir dėl laiko, ir dėl aplinkybių, ar šeimos uždraudimo būdo, tai tiesiog aš daugiau negaliu pasakyti. Ich glaube, jetzt erzählt mir erst recht keiner was, weil man muss ja immer Gefahr laufen, dass ich dann auch was schreibe. Šiaip daugiau ir dabar koncentruojuosi ties rašymu, ne ties tą fizinę aplinkybę. Lietuviškai, da. Pas mus Lietuvoje, nu, čia kaip ar ką jūs minėjote, ne, kaip čia Vokietijoje, ne, kaip čia Lietuvoje viskas po kilimu, kaip įvėlis knyga, ne, kaip pavyzdys apie tai kalbėti, rašyti knygas. Tai Lietuvoje mes prieš pusantro metų, ar ne, turėjom Vanagaitės knygą, kada jį išėjo ir, kada čia buvo sausio mėnų, ne 16 metų. Ir tada tokia didžiulė reakcija, ar ne kiek kritikos buvo, kiek visokiausių kaip komentarų. Tai greičiausiai dėl to, kad nu, ir kažkiek ta Vanagaitės kaip sustatymas knygos, jisai šiek tiek panašus kaip Jumilis knygos, ar ne, jinai pasakoja labai daug ir apie savo šeimą, ir apie savo dėdė buvo, ar ne, kuris irgi senelis buvo, kuris irgi gyveno Amerikoje, irgi siuntė siuntinius, irgi buvo tokie kaip nutylėjimai ir nu, tokie panašūs santykiai. Tai jo reakcija buvo Lietuvoje nu, didelė, labai kaip ir, sakysim, ir iš žurnalistų, iš visuomenės ir net tos institucijos, kurios užsiima kaip profesionaliai holokausto atmintim. Nu, įvairios reakcijos buvo, iš tikrųjų, buvo daug nu, tokios kritikos, priešiškumo. Tai čia aš tai daugiau kaip, nu, kaip sakai, prisiminti tai, kad pas mus irgi tokie bandymai kalbėti apie tai rašyti yra. Aišku, labai gaila, kad tiek daug žmonių, kurių tėvai, seneliai dalyvavo, gano Amerikoje, jie galėtų parašyti apie tai, bet nu, Vanagaitės tai buvo pirmų, tai, kurie taip aiškiai bylautų.
Aš gal apiešrausiu būti. Čia sėdė puikus istorikai Lietuvos. Istorikas Arūnas Bubnys, Saulius Sužiedėlis, kurie parašė ir rašo puikius akademinius darbus apie holokaustą, kuriuos reikia skaityti visiems, Vanagaitės, visą pagarbą jai. Jį rėmėsi paprastai šių istorikų duomenimis. Tai principiai nieko tau nepasakė, bet Vanagaitė yra publicistė ir moka pasakyti taip, kad jie išgirs. Ir tai yra gerai. Bet dėl naujumo tai tikrai yra puikus darbai, akademiniai, istoriniai darbai, kuriuos būtina skaityti mokyklose, ypač vidurinėse mokyklose. Dėl to tai mes nesutinkam. Bet dalykas buvo, kad jie kalbėjo kaip iš šeimos, ne kaip iš giminės kontekstų, iš namų kontekstų. Tai buvo atsiprašau. Nebent kai jis norėjo, kaip sakyt, kokį komentarą apie tai, kaip Vokietijoje, kokia buvo reakcija, kuris kuriuos užsiima holokausto kaip atmintim ir kokia buvo tų institucijų reakcija ir ar medija pastebėjo tą knygą, ar ne. Jos... Be kitus klausimus, aš manau, iš tiesų įdomus klausimas, ar tie, kurie kelia holokaustą, ar tie vokietijai, kurie užkabina tokias, na, sakykime, drasko žaizdas tautos istorijos, ar jie susilaukia pasipriešinimo ar tokios gynybinės reakcijos iš visuomenės? Kokios institucijos reikėtų paminėti, kaip mokykla, ar ne, nežinau, kaip jie tas darbas vyksta, tai mokykla, bendruomenės yra prieš filmo parodymą, kur išvardintos pavardės. Es war kein Bestseller in dem Fall. Es ist jetzt nicht durch sämtliche großen Feuilletons gegangen in Deutschland, sondern es haben sich interessiert Literaturhäuser und im Zuge im Bundesland meines Verlages auch hatte ich auch Lesungen an Schulen, also in der Zusammenarbeit mit einem Bödinger-Kreis, der heißt so, die organisieren Lesungen für Schüler. Da war ich auch damit und die waren sehr, sehr offen und sehr, sehr positiv haben die reagiert. Ansonsten hatte ich mit Institutionen eigentlich nicht viel zu tun. Kadangi tai grožinė knyga, bet tai ne bestselleris, ne tokia, kad jį pasirodė, visi čia kažkaip jie diskutavo, išpirko. Ne, jį pakankamai savo vietoj, sako, aš dėjau daug pastangų, skaitymai įvairiose bendruomenėse ir mokyklose, ir žmonės man pritarė, reiškia, tokį, nu, kaip ir solidarumą, kad gerai tu darai, bet iš institucijų kokių nors, ar kokių ten, nu, aš tiesiog nepajutau. Aber als Beispiel, zum Beispiel, ich hatte eine Lesung, eine sehr gute, am Anfang in Loccum, das ist eine evangelische Akademie, mit sehr guten Reaktionen. Und ich wurde dann nochmal, also die Diskussion war auch sehr bewegend in Tübingen zum Beispiel, Literaturcafé, unglaublich bewegende, tolle Diskussion, obwohl da noch zwei andere Lesungen waren an dem Abend. Aber das waren Highlights auch. Und in Loccum wurde ich nochmal eingeladen dann für eine Tagung, unter dem Thema geschenkt ist nicht gleich gratis. Da ging es ums Thema Gnade. Das ist ja eine evangelische Institution. Da habe ich mich gewundert. Und dann aber im Gespräch kamen wir drauf, der Doktor der Theologie bei meiner Lesung anwesend gewesen und empfand es als Gnade, wie ich mit dem Thema umging. Das war dann für mich natürlich auch sehr bewegend und es wurde eine sehr tolle Tagung dann. Also dar daugiau komentuoja apie savo veiklą, apie sklaidą tos knygos, kiek jinai bendruomenių mokyklų aplankė ir evangelikų bendruomenė. Ir paskui dar buvo kartą pakviesta jų kažkokį suvažiavimą ar kažkokį tai kažkokį grenumą, kur ne tik jai pritarė ir ne tik diskutavo ten liečiamas temas,
bet ir rodė kaip pavyzdį ją, kad taip reikėtų traktuoti tiesą. Tai daugiau vis tik literatūrinės, filosofinės pakraipos buvo skaitytojų ratas. Ne kokio oficialus KGB. Nedėlti komentatorių, kaip panavaikyti. Jeigu galima, dar... O evangelikų, ne-evangelikų, kaip jau vėsit, katalikų. Katoliškų institutų hatten sich nicht interessiert. Katalikų kreipiausi, bet neparodė įdomumo ir neįsivystė. Ich war aber, also jetzt fällt mir da noch was an, ich war in einem Benediktinerkloster in Hessen mit einer Lesung. Ah, jetzt sind wir noch gerade, wo Hessen, der Benediktiner Genolin. Und das war ganz toll, die Frauen haben, das waren Benediktinerinnen, also ein intaktes Kloster noch. Benediktines. Das war eine tolle Lesung und auch anschließend ein wunderbares Gespräch auch mit den Frauen. Das war auch sehr schön. Aber das waren eigentlich so meine zwei einzigen Erfahrungen im religiösen Kontext diesbezüglich. Tai tiek ir tegaliu pasakyti, kad tai buvo du įspūdžiai, vienas iš evangelikų, gal ne vienas, jis daugiau iš evangelikų, bet jūs paklausėte apie katalikus, tai va šas benediktinių vienuolynas, kur buvo labai gražiai diskutuojama, daug įvairiai diskutuojama, bet... Jeigu dar... Laiko šiek tiek liko. Norėjau paklausti, ar pažinus autorės su Helenos Kolodskijos knyga šitas veikas turi gyventi, apie Kauno įvykius. Darskint Zolbėvin, duinausiais buvo. Sie meinen die Publikation von Helene Holzmann mit Reinhard Kaiser. Ja, ich kenne es, ich habe es gelesen. Und da gibt es noch eine wunderbare Nebengeschichte dazu, eine dieser schönen Nebengeschichten. Ich würde schon über den Film sprechen, über die Kirche, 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 freut mich sehr. Ich hatte 2006, das war mir aber gar nicht mehr so klar, im Zuge meiner Beschäftigung mit dem Thema an Margarete Holzmann einen Brief geschrieben. Aš parašiau 2006 Holzmann laišką. An Margarete, die Tochter von Helene Holzmann. Margarete Holzmann, Dukrai. Ja. Ja, will ich gerade erzählen. I will tell this just in the moment. Und ich hatte diesen Brief geschrieben, auch erzählt, wie ich es entdeckt habe und dass mir das alles leid tat und dass ich es nicht wusste. Ja. Und ich komme am ersten Freitag nach Kaunas und in der jüdischen Community ist Fruma die Schwester von Margarete. Also sie wurde als Kind dann adoptiert von Helene und ist die Schwester. Und ich wusste nicht, dass ich Fruma da treffe. Ich kann den Nachnamen nicht aussprechen, aber ich glaube, Sie wissen alle, wen ich meine. Ja. Aš atvažiavau į Kauną ir ją sutikau. Ja, tai yra seserį. Adoptiert. Ja. Und ich habe Fruma und ich... Sie sind in der Film. Ja, wunderbar. Und ich habe sie getroffen und sie war wunderbar, warmherzig, liebevoll und hat mich mit offenen Armen empfangen und hatte gesagt, ich habe den Brief dabei. Und ich sage, welchen Brief? Und sie sagt, na den Brief, den Sie an Margarete geschrieben haben, an meine Schwester. Und ich so, und da lief die Kamera, glaube ich. Ja, das da lief die Kamera. Und ich sage, ich habe an Ihre Schwester einen Brief geschrieben. Sako, aš jau buvau pamiršusi, kad aš laišką rašiau, jį tiesiog atsinešė tą laišką, sako, aš va turiu laišką, kurį jūs mano seseriai rašėte. Ir jie, sako, mane apkabino, sutiko labai šiltai ir toliau bendravo, tiesiog... Ich wusste nicht, dass erstens, dass ich Fruma treffe, zweitens nicht, dass sie die Schwester von Margarete ist.
Und sie sagte, ja, ich habe den dabei und auch den Brief, den sie an Reinhard Kaiser geschrieben haben. Und ich so, okay, ich hatte, ja, stimmt, möglich, hatte vielleicht auch an Reinhard Kaiser, das war 2006, das ist jetzt 11 Jahre her. Und dann hat sie mir das erzählt und dann habe ich das erst verstanden. Sako, tai buvo dar vienas toksai pliūpsnis, malonus šilumos pliūpsnis Lietuvoj, kadangi aš važiuodama į čia visai kitų minčių turėjau ir aš negalvojau, kad aš sutiksiu ją. Tuo lab, kad praėjo 11 metų ir sako, man jau ten tie rašyti laiškai, kai išteisė tą laišką, sako, aš tiesiog pagalvojau, ar aš ką, aš rašiau kažkokį laišką kažkur. So, sind diese Lebensgeschichten jetzt auch? Aišku, aš dar žinau ir daug papildomų istorijų, kurios ich war jetzt auch noch mal vorige Woche noch mal in der jüdischen Gemeinde, weil es mir wichtig war, noch mal ein bisschen mehr Zeit zu haben zum Gespräch. Aš dar kartą buvau nuvažiavęs į žydų bendruomenę, nes man tai buvo svarbu kalbėti su žmonėmis. Und habe noch mal mit Fuma und auch mit Felga gesprochen. Sie war auch da. Su jomis aš dar kartą pasikalbėjau. Also das sind einfach auch zwei Begegnungen, die ich im Herzen trage. Auch, ich habe auch Irina beiseite getroffen und bin wirklich sehr dankbar, dass ich... Tai dar du šilti susitikimai, tame tarpe ir su Veisaitė, kurie liko širdį. Šitas sienas mato daug tokių istorijų susikirtimų įdomių. Ir man malonu, kad susitiko Reglinda praeitą kartą per paskutinį mūsų renginį, susitiko su džiazo muzikantu iš Bruklino. Tau Gurt. Zum Beispiel, letztes Jahr haben Sie den Mann aus Amerika, den Japan-Experten, hier getroffen. Jis irgi atvažiavo į Kauną. Jis irgi atvažiavo į 9 fortą, jis atvažiavo į getą. Deva auch nach Kauna, auch getą buvo, aus Mantinko. Kodėl jis atvažiavo? Turbūt dėl to, kad Reglindo senelis jos seneliams parodė stoti kitą pusę, į gyvųjų pusę. Ir gyveno Kauno getą, ir gyveno Buchenwalde ir Štutgartą. Deswegen, das Schicksal war also so, dass sie erlebt hat. Die Großvater von Tal Gurt. Tal Gurt. Tal Gurt. Tal Gurt. Tal Gurt. You remember the... Ach so. So hat sie ihn selektiert zu lernen. The player you met here, yeah. His grandparents survived Kona's ghetto. Yeah. So meaning that's why your grandfather didn't show them to the site where they should be killed. So they survived, so they ended up in Stutthof and Buchenwald. But he lost his two uncles and an aunt in the 9th fort. Because there was Kinderaktion his grandparents lost 3 children during the war here, yeah. One in ghetto, two in the 9th fort. So he also came to Kaunas to ghetto, but for different purposes, but those trajectories meet each other, so intercross with yours. And it was interesting that you met each other, and when I was taking, and he came with his mom, who was born in Israel after his grandparents survived. The story is very, very difficult, and based on letters of his grandfather, his grandfather was writing letters to his sister to Palestine then, and saying that he found his wife actually in a hospital, giving a birth to an unknown person after being raped by drunk soldiers, and they know nothing about that person. She gave birth. They tried to rebuild their life in Israel, and she had 2 more children, and one of them was Tal's
mother who was here and talking. And he was also speaking the story of his grandparents based on the letters. So somehow there are parallels and meeting points of that story. Maybe his grandparents met your grandfather and he showed them to decide to survive, actually. It's the right side. Yeah, so when I was taking him to the airport, he was also very happy that he has met you here. He had met you. We are in contact. Yeah, so you are in contact. And he said he's developing that artistic program, which consists of dances, choreography, poetry, music, his music. And he said he has ideas and he feels inspired to do something with you about the memory. So you're in literature and he would be thinking about having some other artistic projects. Don't you find it attractive actually maybe to expand your form of expression from literature and go into other, I don't know, dancing, also doing choreography or paintings or performances or whatever? Or you will be just focusing on literature? No, I'm also a former actress, and I'm openly for a theater and other performance, kinds of performance. Also ich bin eine ehemalige Schauspielerin und offen für andere Formen der Performance. Ja, also ich kann schreiben, aber ich muss nicht nur. Aš esu kažkada buvusi artistė, dabar aš rašau. Reginis yra puikiai aktorė, jis baigė aktorinį meną ir yra vadinasi teatruose Vokietijoje. Taip, kad niekuomet nežinai. Mums stuktelė mintys eventualiai, ką nors daryti Berlyno sinagogui. Das fand ich so bemerkenswert von Marc Singer, ist, dass so etwas sich gewundert hatte und bei den Gedanken und gedacht, die Enkelin von Helmut Rauker hat Pippi Langstrumpf geschrieben. zu Beginn unseres Gesprächs. Ich betraue Marco Singer, der sagt, nu įdomu, Helmut Raukos anūkė, kurį vaidino Pepė Ilgakonė. Ja, aber das ist ja, ich habe ja mein eigenes Leben, aber ich verstehe auch, wie andere mich als doch sehr in der Generationenfolge sehen, als Enkelin dieses Menschen. Aš turiu savo gyvenimą, savo matymą daugelio reiškinių, bet ir jaučiu, kad į mane žiūri ir nepaleidžia manęs kaip tos praeities atstovų. Dennoch bin ich sehr dankbar, dass ich den Menschen nie persönlich begegnet bin. Dar kartą dėkoju, kad buvau gerai sutiktas. Aš manau, tokią oficialią dalį galim laikyti ir pabaigtą, jeigu Arkadijus sutinka ir Gundis. Bet kas nors nori pasilikti, aš manau, kad abu dalyviai, skaitant vartę, sutiks, gal atsakyti kažkokį asmenį klausimą, dar galim kurį laiką tik laisvai pabaigti. Ačiū labai. Yeah.